Būkite pasveikinti, įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Panevėžio, iš Aukštaitijos, kur Cido arenoje mūsų laukia paskutinysis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio mačas. Tačiau jeigu nebus Domarko, sunku pagalvoti, kaip galėtų sužaist Prienai polime, o dabar kamuolys juda puikiai. Taškų. Koks geras Lipkevičiaus perdavimas, Maldūnas atsidaro, vėluoja. Lipkevičiaus išpuoliui greitoja ataka, iš toli prameta Panevėžio žaidėjas. 3 prieš 1, Prienai, Digbe. Kontratakoje pirmieji. Vėl plačiai žaidžia Lietkabelis, nepavyksta kol kas pristatyti kamuolio į baudos aikštelę. Valinsko, taškas. Kai turi Paulių. Taip, tiesiog situacija diktuoja tokį priverstinį universalumą. Čia Paulius Valinskas, dar 3 taškai. Paskutinysis. Sibet išpolis šiame kalinuke, Tomas Digbe. Taiklus metimas iš toli ir Prancūzijos rinktinė. Vinalesas po keitimo antrą kartą aikštėje pasirodęs nebuvo. Barnesas, va, iššovė Lietkabelio legionierius. Iš tikrųjų šiuo metu irgi vis dar nėra, kadangi mes esame Citadelė KMT rungtynėse. Citadelė KMT rungtynėse pirmajame mače Paulius Poška apie gali pataikyti ir baudas ir iš toli. Justinas Jogminas, Digbe laisvas, reikia drąsiai žaisti iki galo, nieko nebenorėjo daryti Barnesas, Gaigičius net nesitikė. Nes krepšinio lygos būtent šiais metais persikėlė aukščiausią Lietuvos krepšinio divizioną, krepšininkai. Dabar gynyboje atstovėti svečiams iš Prienų, Margeris Normantas, dar kartą naudojasi savo. Pirmose tarpusavio rungtynėse susibėt su mesti 29-mečio dėjimas iš viršaus, Gėlių Vydas Biruta. Buvo 3 minutėmis praktikos šiame mače. 2 plus 1, Gytis Masiulis. Pasodintas ant suolo. Atstovėja Valinskas, jaunesnysis gynyboje, Rumbauskas į kairę su bonusu. O taip. 6 metų krepšininkas gali pasigirti, kai jau kalbėti apie 19 mečius. Paulius Poška. Antras, jo tritas. Nu, agresyviau Paulius Valinskas. Paspausti tik be! Koks skrydis, Tomas! Su Pasvalio pieno žvaigždėmis, už tai Klaipėdos Neptūnas su Šiauliais dar kol kas. Negarantuoti ne vieni, ne kiti. Praras kamuolį vis tiek, iš turbūt taip. Šitas krepšininkas kartais tikrai blyksnius parodo. Ne tik tarp žaidėjai, bet ir tarp komentatų. Pasitaiko ir tokių. Margeris Normantas. Prieš tai nepavyko. 12 taškų surinko Vinalesas ir dabar negu 20 naudingumo balų. Pastarosios ir štai šios rungtynės, dvejas rungtynės yra vienos geriausių kainų Vinalės, jeigu rezultatas šiose rungtynėse užsibaigtų lygiosiomis, mes be abejo pratesimų nestebėtumėm. 18 taškų skirtumų laimėtų seriją Panevėžio Lietkabelis, 19. Va toks sprendimas. 96-90 atsakomoje Citadelė KMT. Ketvirtfinalyje dvikovoje Lietkabelis vėl yra pajėgesnis.